2018 metai. Lietuva ES ir NATO narė. Klesti ekonomika, turime vieną iš greičiausių internetų, mūsų krepšininkai garsina Lietuvą visame pasaulyje ir tiek išgarsino, kad jauni amerikiečių krepšininkai yra priversti važiuoti į Lietuvą, kad išgarsėtų. Mūsų pasiekimai lazerių ir biotechnologijų srityse lenkia kitas šalis, galime laisvai keliauti, studijuoti užsienyje ir turime žodžio laisvę. Lietuva laisva. O dabar nusikelkime į 20-ojo amžiaus pradžią, kai vienas okupantas keičia kitą. Kaip Lietuva atsidūrė tokioje situacijoje? Viskas prasidėjo 1795 metais, kai Rusijos imperija, Austrijos imperija ir Prūsijos karalystė per trečiąjį abiejų tautų respublikos padalijimą užėmė likusias Lietuvos ir Lenkijos žemes. Pirmą kartą per savo istoriją Lietuva prarado nepriklausomybę. 1914 m. Liepos 28 d. prasidėjo Pirmasis pasaulinis karas, kuriame dalyvavo dauguma Europos valstybių, tarp jų ir Rusijos imperija, bei neseniai susikūrusi Vokietijos imperija, valdžiusi Klaipėdos kraštą. Šios valstybės priklausė skirtingiems kariniams blokams, arba, paprasčiau tariant, kariavo skirtingose pusėse, todėl Lietuva tapo mūšio lauku abiejų imperijų karinėms pajėgoms. Nors karo pradžioje Rusijos imperijai pavyko įsiveržti į rytų Prūsiją, neilgai trukus vokiečiai juos sutriuškino Tanenbergo ir Mozūrų ežerų mūšiuose. Rusijos armija pradėjo atsitraukimą per Lietuvą. 1915 m. spalį Vokietijos imperija jau buvo okupavusi visą dabartinės Lietuvos teritoriją. Vokietijos okupuotos teritorijos sudarė Oberostą, karinį administracinį vienetą, kurį valdė visų vokiečių pajėgų rytuose vyriausiasis vadas. Tuo metu Lietuvoje aktyvistai susivienijo ir nuo 1917 m. rugsėjo 18 dienos iki rugsėjo 22 lietuvių delegatai susirinko Vilniaus konferencijoje. Joje buvo nutarta įkurti Lietuvos tarybą, kurią sudarys 20 žmonių. Ši taryba nedelsdama viešai paskelbė savo norą atkurti nepriklausomą Lietuvos valstybę. Vokiečiai tam neprieštaravo ir nusprendė, kad turėti sąjungą su Lietuva jiems būtų palankiau nei aneksuoti visą teritoriją. Tuo metu Vokietija primygtinai reikalavo Lietuvos tarybą deklaruoti Lietuvos valstybę ir jos prisijungimą prie Vokietijos. Oberostas norimos rezoliucijos planą įteikė Lietuvos tarybai, kuri ją truputį pakeitusi gruodžio 11-ąją grąžino kaip priimta. Šis aktas sukėlė skandalą. Juo buvo nepatenkinti lietuviai Jungtinėse Amerikos valstijose, Rusijoje ir kai kurie tarybos nariai Lietuvoje. 1918 m. sausį taryba paliko daug svarbių politinių veikėjų – Steponas Kairys, Stanislovas Narutavičius, Jonas Vileišis ir Mykolas Biržiška. O Vokietija vis tiek nepripažino šio akto. Todėl 1918 m. vasario 16 d. Lietuvos taryba priėmė naują rezoliuciją, kurioje paskelbė atkurianti Lietuvos nepriklausomybę. Pasaulis apie šį aktą nesužinojo dar 3 dienas. Tik vasario 18 d. nepriklausomybės akto tekstas buvo įspausdintas keliuose Vokietijos laikraščiuose, o vasario 19 Lietuvos laikraštyje Lietuvos aidas. Bet ir tada Lietuva vis dar nebuvo visiškai nepriklausoma. 1918 m. kovo 3 d. Vokietijos imperijai pasirašius taiką su Rusija, Baltijos valstybės pateko į Vokietijos priežiūrą. Kovo 23 d. Vokietijos imperija pripažino Lietuvos nepriklausomybę pagal gruodžio 11 aktą. Deja, valstybėje padėtis nepasikeitė, nes Lietuvos taryba neturėjo daug valdžios. Birželio mėnesį Vilhelmas von Urachas, Viurtembergo kunigaikštis, buvo išrinktas Lietuvos karaliumi kaip Mindaugas II, taigi Lietuva beveik gavo antrą karalių per visą savo istoriją. Jo valdymas baigėsi neprasidėjęs. Įdomu, kaip viskas būtų pakrypę, jeigu būtume pasukę konstitucinės monarchijos keliu. Vokietija nebeturėjo valdžios Baltijos šalyse, todėl Lietuva tapo savarankiška valstybė. Lietuvoje buvo priimta laikinoji konstitucija, o šalį valdė Lietuvos tarybos prezidiumas, kurios pirmininkas Antanas Smetona 1919 m. balandžio 4 d. tapo pirmuoju Lietuvos prezidentu. Užsienio šalys pamažu pradėjo pripažinti Lietuvos nepriklausomybę. Deja, neramumai tęsėsi dar 2 metus. Lietuva turėjo gintis nuo užpuolikų, todėl Silvestras Žukauskas, buvęs Rusijos generolas, suformavo 8 000 lietuvių armiją.
Greitai prasidėjo karas su bolševikais, kuris tęsėsi iki 1919 m. rugpjūčio. Karui nepasibaigus Lietuvą pradėjo puldinėti bermontininkai, vokiečių globojami baltųjų rusų būriai. Vadovaujami pulkininko Bermonto jie spėjo užimti didelę teritoriją Žemaitijoje. Laimiai, abu karus Lietuva laimėjo ir apgynė savo teritoriją. Bet lietuvių sėkmė nesitęsė ilgai, nes 1920 m. rugsėjį Lenkija judėdama į rytus paskelbė karą Lietuvai, per kurį Lietuva prarado Suvalkus ir Vilniaus kraštą. Dėl to Lietuva iki pat 1938 metų nebuvo užmezgusi diplomatinių santykių su Lenkija. Lietuva nuo to laiko patyrė dar daug išbandymų, tačiau nepriklausomybės paskelbimas išliko vienas iš svarbiausių įvykių Lietuvos istorijoje, kuris padėjo pamatus šiuolaikinės Lietuvos nepriklausomybės atkūrimui 1990 metais. Nežinia, kaip mūsų valstybės istorija būtų pakrypusi be šio įvykio, todėl turime neužmiršti, dėl ko kovojo mūsų protėviai ir branginti savo tėvynę.